Sveiki, tad prieš savaitę klausiau jūsų, ar norėtumėte video apie darbus, kuriuos pakeis robotai, naujausios technologijos bei galimai AI. Išklausiusi nuomonės, nusprendžiau neliūdinti jūsų tokią informaciją, bet vietoje to išrinkau darbus, kurie, nepaisant technologijų, bus labai populiarūs ateityje. Kas ten žino, gal šis video padės jums apsispręsti, ką norite studijuoti. Jeigu norite padėti kanalui, nepamirškite pasidalinti video ir su kitais. Jeigu norite daugiau, visų video grojaraštis bus paliktas viršuje dešiniajame kampe. O dabar be ilgų kalbų pradėkime. Kadangi AI mašinos tampa panašesnės į žmogų, gali prireikti žmogaus įsikišimo, kuris padėtų palaikyti emocinę ir psichologinę technologijos savijautą. Kitaip sakant, jų protams reikės inžinierių, psichologų. Mašinų mokymosi inžinierių poreikis išaugo 12 kartų, aiškina Darain Faraz, LinkedIn pasaulinės vartotojų komunikacijos vadovas. Sėkmingiausi verslai bus tie, kurie gali neatsilikti nuo naujausių pokyčių, mokyti ir perkvalifikuoti savo darbuotojus bei būti atviri ir prisitaikyti prie greitų pokyčių. CPO gali veiksmingai padidinti darbo vietos produktyvumą, prižiūrėdamas organizacijos technologinės paslaugas ir užtikrindamas, kad įmonė pasieks savo verslo tikslus. Tai skamba painiai, nes taip ir yra. Dar nepakankamai žinome apie kvantinius duomenis, kad tiksliai suprastume, kaip jie gali būti naudojami skaičiavimo pasaulyje. Kvantinis šifravimas yra svarbus, nes jis gali būti raktas į tobulą saugumą. Kadangi rimtų kibernetinių įsilaužimų ir katastrofiškų duomenų pažeidimų toliau daugėja, saugumas bus pagrindinis rūpestis verslo kūrėjams. Remiantis LinkedIn naujų darbo vietų ataskaita, profesionalių medicinos atstovų paklausa nuo 2014 metų išaugo 600%. Sparčiai tobulėjant genetiniai medicinai, sveikatos priežiūros paslaugų tiekėjai pacientams siūlys dar labiau jiems pritaikytus vaistus ir gydymo būdus. Tikėtina, kad iki 2050 metų specializuota sveikatos priežiūra taps vis populiaresnė, nes medicinos pažanga keičia mūsų ligų ir ligų gydymo būdus. Sveikatos priežiūra yra dar vienas rytis, kuri per ateinančius kelis dešimtmečius smarkiai pasikeis, pridurė Polina Montano, Job Today įkūrėja. Ilgėjant gyvenimo trukmei tiek dėl vaistų, tiek dėl kitų dalykų, išaugs sveikatos priežiūros darbuotojų paklausa, įskaitant gydytojus ir ypač slaugytojus. Naudojant dronus vietoje sunkvežimių ir mašinų, siuntinių pristatymų ir ne tik, drastiškai sumažintų išmetamą anglies dvideginio kiekį. Bet kad tai vyktų, mums reikia žmonių, kurie juos valdytų. Drono vadybininkai bus atsakingi už tokias užduotis kaip transporto priemonės ir transporto priemonės ryšio kontrolę, susidūrimų išvengimą ir saugų drono, siuntinio ar net žmogaus nutupdymą. Skamba kaip video žaidimas, o ne darbas. Prognozuojama, kad 2030 metais pasaulyje vyresnių nei 60 metų žmonių skaičius sudarys 1,4 milijardo, o 2050-ais 2,1 milijardo žmonių. Todėl gali būti, kad iki 2050 metų mūsų senėjanti visuomenė suvoks jogos rinką kaip švelnų variantą, norint išlaikyti sveiką gyvenseną ir geresnę savijautą. Gali būti, kad padidėjusi automatizacija ir robotika suteiks žmonėms daugiau laisvo laiko ir pamatysime, kad daugia socialinių ir į bendruomenės orientuotų įmonių, aiškina žmogiškųjų išteklių ekspertas Peteris Lorencas. Dabartiniai skaičiavimai rodo, kad naftos atsargos baigsis vos per 53 metus. Mokslininkai akcentuoja tvarią energiją, o atsinaujinantys energijos šaltiniai, tokie kaip vėjo ir saulės energija, tampa pigesni ir prieinamesni. Saulės energijos konsultantų paklausa jau yra 4 kartus didesnė nei prieš 5 metus. Augant susidomėjimui tvarios energetikos ateitimi, mes galime pamatyti tvarių pastatų reguliavimo institucijų, atsakingų už tai, kad pastatai būtų ekologiškai tvarūs be iškastinio kuro naudojimo. Nepaisant žiaurios technologinės pažangos spartos, darbo vietų ateitis nebus orientuota tik į skaitmeninę. Ekspertai mano, kad žmogaus įgūdžiai vis tiek atliks neatsiejamą mūsų darbo vaidmenį. Ir mūsų minkštieji įgūdžiai, tokie kaip žodinis bendravimas, vadovavimas ir laiko valdymas, suteiks mums pranašumo prieš mašinas. Pasaulyje per dieną susidaro mažiausiai 3,5 milijono tonų plastiko ir kitų atliekų. Tai yra 10 kartų daugiau nei buvo pagaminta prieš šimtmetį. Nepaisant novatoriškų žingsnių, kuriais siekiama apriboti plastikinių ir perdirbamų medžiagų gamybą ir naudojimą, problema, ką daryti su visomis šiukšlėmis, tebėra mūsų akivaizdoje ir kelia grėsmę pačiam mūsų egzistavimui. Atliekų inžinieriui gali būti pavesta išspręsti šią problemą. Gal jie sukurs metodą, kaip šiukšlės paversti švaria energija, arba panaudoti jį, kuriant tvarias plytas namų statybai.
Remiantis tyrimais nuo 2018 metų, vidutiniškai vienas droidas prilygsta beveik 6 darbuotojams. Tikimasi, kad per ateinančius 10 metų robotų skaičius darbo vietoje išaugs 3-gubai. Kur tu ateini visą tai? Kažkas turės sukonstruoti tuos robotus. Net jei ir bus robotų konstruojančių robotus, tuos pirmuosius kažkam juk taip pat reikės sukonstruoti. Jei robotų gaminimas nėra jūsų arkliukas ar tiesiog svajonių darbas, galbūt norėsite sutelkti dėmesį į roboto priežiūrą. Šiems dalykams reikės atnaujinimų, tapalų ar tiesiog nuolatinės patikros. Kažkas juk turi pasirūpinti jais. E-sportas bus didžiulis, kai kurie gali sakyti, kad tai ilgainiui aplenks tradicinės sporto šakas. Pasaulio čempionatai vyksta tose pačiose arenose, kurias daro FIFA pasaulinė taurė. Ir abiem atvejais kiekviena vieta yra išparduota. Dabar universitetai siūlo e-sporto stipendijas. Žmonės jau praturtėja iš to, tiek investuotojai, tiek patys žaidėjai. Psichikos sveikata tampa vis svarbesnė tema. Apie tai šiek tiek kalbėjau per video kaip ir kada mirė žemė žmonija. Jo linkas bus paliktas aprašyme. Greitas gyvenimo režimas, nuolatos į mus sviedžiama negatyvi informacija, reduotos nuotraukos bei iškarpyti vlogerio gyvenimai verčia mus lyginti save su kitais, kas be abejo priverčia mus tapti labiau stresuotais bei depresuotais. Visa tai pablogės ir mums reikės daugiau įrankių, kad galėtume susidoroti su savo egzistavimo tikrove. Ir čia ateina profesionalai, žmonės, kurie gali pritaikyti požiūrį į jūsų individualią situaciją, kurie gali susisiekti su jumis emocinėme lygmenyje ir padėti jums pasveikti ar bent jau geriau valdyti bei suprasti jūsų emocijas. Tai visai šalia. Prieš pradedame sakyti, kaip mes žaidžiame dievų ir atliekama velnio darbus, pasinerkime į tai truputį giliau. Ką darytumėte, jei pastoja, vyrams jei jūsų žmona, moteris jei jūs pačios, ir sužinotumėte, jog jūsų kūdikis gims su kokia nors liga ar defektu? Kas jei jūs, genų redagavimo pagalba, be jokių kitų šalutinių poveikių, galėtumėte ištaisyti tai? Ar tai padarytumėte dėl savo vaiko? Aišku, kad taip. Apie krips taip pat šnekėjau per video kaip ir kada mirė žemė žmonija. Tai turbūt didžiausias mūsų amžiaus šuolis ir technologinis proveržis, tačiau jis vis dar yra pradiniame etape. Reikalas tas, kad mes jau įrodėme, kad tai veikia. Dabar turime išsiaiškinti, ką galime su tuo padaryti, o tam žinoma reikės specialistų. VR ir AR yra naujoji greitai populiarėjanti šaka. Kažkas turėjo suprojektuoti viską mūsų naujai įsituktose pasauliuose, pradedant pastatais ir baigiant kėdėmis bei daugiau. Tačiau virtualiai pasauliai nebus skirti tik žaidimams. Daug pigiau bus naudoti virtualiosius pasaulius kaip darbą ir interaktyvią aplinką. Ar verta praleisti 2 valandas eisme, norint patekti į susitikimą, kai galime tiesiog užsidėti akinius ir susitikti virtualiame biure, o tas tikras 2 valandas galėtume praleisti su šeima namie? Niekada anksčiau nebuvome tokie apsėsti, kad į savo kasdienį gyvenimą įtrauktume kuo daugiau pramogų. Srautinės transliacijos, streaming metu žmonės praleidžia valandas stebėdami, kaip kiti žmonės daro belenka. Kodėl? Nes tai linksma. Pramogos tobulėja kartu su technologijomis, todėl tai yra gan saugus pasirinkimas. Žmonės tose šalyse, kurios kadaise buvo laikomos neturtingomis, dabar turi daugiau pinigų, kuriuos nori išleisti. Viskas klesti, o nekilnojamasis turtas yra pagrindinis rodiklis rodantis, kaip šioms šalims sekasi. Aišku, dabar yra sukurta nauja, efektyvesnė technologija, tačiau paklausa yra tokia didelė, kad kuriai negali suspėti. Tokia pati tendencija vyksta vidurio rytuose, tokiose vietose kaip Kataras ir Dubajus. Jie vos netiesioginę tą žodžio prasme ištraukia save iš dykumos į egzotiškiausiai bei prabangiausiai atrodančius miestus vos per 20 metų. Mums reikia geresnių būdų, kaip kurti ir kaupti energiją. Taip pat naujas medžiagas, kurios yra pigesnės, tačiau stipresnės, nes mes statome aukščiau nei bet kada anksčiau. Arba tarkim, vien baterijų pramonė per pastaruosius 20 metus smarkiai išaugo. Visi turi išmanųjį telefoną, nešiojimą kompiuterį ir netrukus elektromobilį, todėl su kiekvienais metais mums reikia vis patvaresnių baterijų. Mums reikia naujų medžiagų ir kai tik jos bus išrastos, visos pramonės šakos bus pertvarkytos. Vėl. Paprastas pavyzdys būtų nuvykti į Romą ar Veneciją ir atsisėsti viename iš restoranų. Jūs vis tiek norite, kad makaronus paruoštų virėjas italas, kuris kartais prieina prie stalo ir patikrina, ar viskas gerai. Galite automatizuoti maisto gaminimo procesą, bet čia ne ta vertė, kurio žmonės nori ir tikisi atėję į restoraną. Originalūs rankų darbo gaminiai taps vertingesni nei robotų pagamintos, kabutėse, štampovkės. Kitaip sakant, rankų darbo gaminiai bus vertingesni, o dėl robotų perimų
dirbančių nuobodžius darbus, mes turėsime daugiau laiko išlavinti tam tikrus savo sugebėjimus. Priversti klientus nusipirkti jūsų produktą taps dar svarbiau nei bet kada. Pardavimų darbuotojai gali tikėtis, kad turės išmanesnių įrankių ir daugiau duomenų apie potencialius klientus. Ypač kai vis girdime, jog mūsų informacija yra pardavinėjimo kompanijoms, kurios siekia mus kaip nors išnaudoti, nesvarbu ar tai būtų naujo šampūno reklamavimas ar nuteikimas prieš ką balsuoti. Tokios kompanijos kaip SpaceX ir Virgin Galactic jau planuoja komercializuotas kosmoso paslaugas visuomeniai. Netolimoje ateityje mes galėsime pasimti į tokią kelionę visą šeimą ar skristi ten darbo reikalais. Be abejo, dauguma iš mūsų nėra astronautai. Štai kodėl reikės specialistų, kurie padėtų žmonėms pasiruošti kelionėms kosmose ir prisitaikyti prie naujos aplinkos. Taip sakant, stiuardesės, kurių apmokymai truks daugiau nei 5 minutes. Greitai judame link ateities, kurioje žmonės nebebus transporto priemonių operatoriai. Savarankiškai vairuojami automobiliai tikriausiai yra tik pradžia. Visiškai automatizuotų transportavimo tinklų ateitis gali tapti realybę. Nauja intelektualių kelių, vakuuminių vamzdžių tunelių, maglev traukinių ir daugelio kitų pažangių transporto sistemų paradigma galėtų pakeisti dabartinę. Taip, šis susiemimas skamba per gerai, tačiau kai kurie ekspertai mano, kad tai gali tapti realybę. Iki šio amžiaus pabaigos gali būti įmanoma įkelti žmogaus protą į kompiuterį ir laikyti jį vėlesniam perdavimui atgal į tas pačias ar skirtingas žmogaus smegenis. Kai kuriems žmonėms mintys gali būti perkeltos į pačių klonus, sintetinius organizmus su dirbtinėmis smegenimis arba specialius kibernetinius robotus, skirtus išplėsti jų sąmonę. Galbūt tai dar nebus kažkas naudojimo plačiai, bet turbūt toks darbas bus labai gerai apmokamas. Žinoma, yra ir daugiau, tačiau išrinkau tik pagrindinius darbus ir kiek įdomesnius. Gal nei vienas iš šio sąrašo darbų jums nepasirodė per daug įdomus, bet tikrai su laiku atrasite kažką skirtą ir sau. Tiesiog domėkitės. Tad šiandieną tiek. Jeigu video buvo įdomus, nepamirškite jo pasidalinti ir su kitais. Ačiū uždėmesi ir kaip visada pasimatysime per kitą video. Bye!